Jeigu tabulatūroje pamatysite, kad skaičiukai parašyti ne vienas po kito, bet vienas virš kito, tai tokius garsus reikia išgauti kartu. Ar ne? Ne. Vieną po kito, bet kartu. Ir dažniausiai apatinius skaičiukus užgaunama su nykščiu, o viršutinius su šitais. Aišku, gali būti ir trys skaičiukai vienas virš kito, ar ne? Reiškia vienas, du, trys ar keturi. Tie, kad jeigu bus daugiau kaip du skaičiukai vienas virš kito, mes jau suprasim, kad tai yra kažkoks akordas, kuris parašytas tabulatūra skaičiuku. Atkreipkite dėmesį, kad ne dešinę ranką užgaukite ne taip, kad pirštai remtųsi vienas į kitą, nes trūks jėgos, nykštys nenuveitų į ir nemaišytų kitiems pirštams grot, bet prasilenkė. Kaunasi turi net savo pavadinimą, Guado kryžius. Tada nykštys turi savo erdvę ir tie pirštai turi savo erdvę, nemaišo.